Labas, Kestuti, kas pirmas, kas nevėluoja. Taip, matėt pas mane, kas parašyta, niekada nesustoti. Man toks gyvenimas šūkis. Taigi, junkitės, jeigu viskas gerai. Pliusiuką ir ok. Važiuojam, veikia, super. O, pats autrašau. Kažkokiu būdu. Ja, čia turbūt komanda mano prisijungus. Ok. Taigi, labas draugai. Ir mes vėl čia, laida jaunimui, tai yra tiem žmonėm, ačiū Pauliu, ačiū, laida tiem, kas jauna siela, nebūtinai kūnų, bet jaunimas tai yra tas, kuris turi mažiau patirties ir nori kažką pradėti, ko nedarė. Taigi, šaunuoliai, kad niekas, ne niekas, o niekada nesustoja, be abejo, čia aišku reikia būti nebūtinai susispyrusių ožių ir daryti tai, kas nesigauna. Galbūt reikia keisti kryptį, vektorių. Čia jau kitas dalykas, ne, ir apie tai irgi reikia galvoti. Kaipgi gali būti. Taigi, plaukat, aš kažkaip pasitaisysiu. Taip, man atrodo, gerai. Taigi, turiu iš tikrųjų klausimą, kurį galbūt vakar galėjau atsakyti, bet neatsakiau, todėl atsakysiu šiandien. Nežinau, kas uždavė, bet noriu paklausti. Kaip apskaičiuoti įmonėje atnešamą piniginę naudą, jei asmo tiesiogiai neprisideda prie pardavimo? Pavyzdžiui, teisininkas, administratorius, buhalteris arba kitas administruojantis personalas. Kaip nustatyta lygį? Ačiū už jūsų laikus, piktukus, gėlytės, čia visokių dalykų yra Facebook'e. Taigi, klausimas labai geras. Ir didelė problema, kai mes nemokam nustatyti. Pirmiausia, reikia suprasti, kad visada yra visus jūsų klausimus atsakymai. Tai, kad jūs nerado, tai nereiškia, jų nėra. Man tas atradimas, kai aš tą gylį persismelkiau tokiu suvokimu, aš apsidžiaugiau, nes reiškia, visą savo svajones aš įgyvendinsiu. Tiesiog, jeigu kažkas man atrodo dabar tai yra nepasiekiama, tai aš tiesiog nežinau kaip. Galbūt aš manau, kad tai turi trukti per trumpesnį laiką, gal aš įsivaizduoju, kaip tai pasiekia tik tai taip, o kelias visai kitoks. Yra daugybė dalykų, kurį mes iš tikrųjų darom per kitus žmonės, tai yra per pažintį, sakykime, bet iš tikrųjų per komunikaciją. Yra kiti dalykai, kur per pažintis mes nieko nepadarysim, tai reikia tiesiog užsidirbti, dirbti, art ir taip toliau. Kartais mes maišom jos ir nepasiekėm savo tikslų. Taigi, kaipgi nustatyti? Papasakosiu jums labai įdomią istoriją, kurio realiai buvo atsitikus. Tarkim, įsivaizduokite, yra čia realus faktas. Ir jūs suprasite viską, kaip motivuoti, įvertinti ir taip toliau. Aš jums duosiu instrumentą, visą kitą reikia sugalvoti patiems, nes man reikia konkrečios situacijos, ką tas teisininkas kokioj įmonėj, ar ta įmonė ten prekiauja, ar gamina, suprantat, per platų. Aš priimsiu jums realią situaciją. Vienoje muitinėje, kurioje dirba muitininkai, kurie ką daro, tikrina pasus. Įsivaizduokite tokią seną tarybinę muitinę, kur atvažiuoja su automobiliu, ten langelis, tu ten išeini, ten darai bagažinę, nu tiesiog muitininkai, kurie tikrina, uždeda antspaudą, toks darbas yra ir nieko čia nei gero, nei blogo, ne, tiesiog taip yra. Ir kaip nuspręsti, kuris muitininkas geriausias? Kaip? Atrodo, tai jis fainas, kaip pamatuoti? 15 langelių toj muitinėj. Sakykime, ten keletą pamainų, 4, ne, pavyzdžiui. Jei dirba, kaip žinot, kuris geriausias? O galime padaryti tokį paprastą dalyką, kuris buvo padarytas. Prie kiekvieno muitinės langelio, 2 mygtukai. Šypsenytė ir liudesiukas. Ir logiškai, dienos pabaigoje, arba pamainos, arba savaitės, arba mėnesio, kada reikia mokėti atlyginimus. Kompiuterinė sistema parodo, kad šitas muitininkas surinko daugiau šypsenėlių. Ir jam galima mokėti didesnį atlyginimą. Tas antroje vietoje, tas trečioje, tarkim, ten apdovanoti, motivuoti, piniginę premiją, ar dar kažką, tai ar kelionę, ar ten taip toliau. Pirmiem trim. Ar tai skatina kitus? Taip, jie šypsosi, jie maloniai, sako, nepamiršykit prabalsuoti už mane, bet kuri nuomonė. Ja. Tai yra, mes turim sukurti, jeigu mes kuriam verslą, mes turim sukurti saugiklius. Jungtukus. Mes nekuriam, o sakom, tai kaip aš čia galima ir buhalteriui, ir administratoriui, ir teisininkui, ir valytojui, visiems galima.
Sukurti, tiesiog reikia galvoti. Aš 100% galiu sukurti bet kuriam iš jūsų, bet kurioje įmonėje, kuri tik egzistuoja jūsų akiratyje. Galiu sukurti tikrai visiškai absoliučiai teisingus, kurie motyvuos ir bus labai gerai visiems. Reikia tiesiog dirbti su to. Tada kiekvienas motivuotas. Didelė problema, kai mes to nepadarom. Didžiulė problema. Nes tada žmogus sako, tai kas man, ašgi daugiau neišdirbsiu. Ir nukenčia visą įmonę. Nes įmonė, ta veikla, ta komanda, tai yra, nu, suprantat, o išėjom telefonu, kalbėjau, sakau, mes dažnai padarom 98% draugai. 98. Jūs visi dirbat, jūs visi stengiatės, jūs visi lavinat save, mokinatės, bet kažkodėl tai, nu, tarkim, po milijoną į mėnesį neuždirbat. Tikriausiai. Kodėl? Dėl kad neįmanoma uždirbti? Įmanoma. Kas jūs ką, kokie sužaloti, durni? Ne. Jūs nepadarot kažkiek nedaug. O kaip aš sakau, man labai gaila būtų, jeigu taip gailiuosi žmonių, kurie nedaeina. Šalia manęs buvo daug nuostabių žmonių, bet jie nedaėjo. Jie, ai, žin, tai nebuvo ne vienos priežasties sustoti. Nereikėjo badauti, nebuvo lygų. Jie tiesiog pasidavė. Jie pasidavė, o galbūt būtų dabar šalia. Šalia, čia, va. Bet jie pasidavė, nebuvo ne vienos priežasties nenuveikti. Ir būtų su manim galbūt keliautų, važiuotų, ne, tarkim, matytų tą pasaulį, bendrautų su nuostabi žmonėmis, įtakotų tą pasaulį, keistų jį, padėtų kitiems, tūkstančiam žmonių ir taip toliau. Bet, aišku, pasiteisinti galima, netam ir reikalas, taip toliau, bet aš konsultuoju faktą. Ir tos jungtukus, tos saugiklius, jos galima sudėti visada. Visada. Ir todėl, kai mes nepadarom įmonėje savo veikloje, vat kaip jis niekada nesustok, ne, kaip niekada nesustok, kaip aš rodau, ne, niekada nesustok, tai ir būna, kad mes praeinam 98, sakykim, ten, iš 100. Padarom 98, bet nebeveikia. Ir būna tas vat mes vadinam proveržys, ten buvo nušvietimas, tai yra tie paskutiniai 2%. Nes mes visi ir ten, sakykime, sportuojam, ir lavinam, ir kvepuojam, ir stengiamės, ir darom. Bet, nu, bet kodėl gaunasi pas vienetas, nes jie padaro 100. Nu, tarkim, pas jūs automobilis. Idealus, naujas, o kūro nėra. Kiek kūro sudaro iš to automobilio detalių, svorio, kaip norit? Nu, tai ir bus 0,5%. Arba nėra vieno rato. Arba nėra akumuliatorio. Arba nėra rakto. Tai ir sudaro va, tokį 2%. Ir aišku, visi nori surasti kažką tokio, bet nėra. Ir žinot, kai žmonės dažnai ieško, jaunimas ypatingai, čia jaunimus kitalai, jie ieško tų 2%, manydami, kad kompensuos visus 98. Nu, tarkim, startuolį sukursiu. Vau, tai bet čia 2%. O reikia pinigų, laiko, darbo, krūvio, proto, prakaito, mozolių, komandos, visko, laiko, nu, daug. O jūs galvoju, 2%. Kur man ras gerą idėją? Ai, aš jums galiu iš bet kokios idėjos sukurti verslą per tas mėnesius. Iš bet kokios, galiu sugalvoti pačią durniausią idėją. Nu, idėja tai yra, noriu parduoti kažką, noriu padaryti bet kokią. Žinot, tas istorijos, kurios protų nesuvokimas, kaip komedija. Kur Skandinavija buvo vyras, jam nebuvo ką veikti. Jisai sugalvoja, kad žmonės vieniši. Dirba darbe, liūdį. Gyvūnus, kad turėti Skandinavijoje, taip pačia Anglijoje, visur reikia mokėti mokesčius, reikia, ne tai, kaip pas mus nupirkai turi, nu, dabar ten skiepai, dar pasas koks nors kelionėm reikalingas, bet, nu, yra didžiuliai mokesčiai. Ir sako, žmonėms trūksta draugo. Ir jis sugalvoja, eit prie jūros, neprisimenu dabar, tai man ar Norvegija, ar Švedija, nu, kažkur Skandinavijoje, rinkti akmenis, akmens, rašydavo šypsienėlė, akytės, sudėdavo į dėžutę ir parašydavo vardą ir pradavėdavo per internetą. Ir žmonės sakydavo, kokią fainą idėją, kokią fainą idėją pastatydavo ant stalo, ofise. Buvo jų naminis gyvūnas, nu sakykime. Nu absurdiškai skamba, taigi ne, absurdiškai draugai skamba. Bet tai realu, reiškia pardaviminiai instrumentai. Kaip tai padaryti? Veikia visur vienodai. Todėl aš tai noriu jūs išmokinti. Tada jūs galėsit bet ką daryti. Čia aišku klausimas jums pasilieka, sąžinės klausimas, ar jūs pradinėsit kokybišką produktą, siūlysit kokybišką paslaugą, ne? Ar jūs turplyšt norėsite į pinigų, kišite še, ne? Darysite bet ką, kad tik gaus savo. Taip toli nenuėsit niekur. Žmonės nekvaili.
žmonės nekvaili. Ir tai rodogi realybę. Rodo realybę, va kažkoks, gimiau rašyti. Man labai patinka visi tie avatarai, kurie beveido ir vardas koks nors, va verslas nulio, pavyzdžiui. Aišku, kad tokie dalykai miršta, nes jie neturi vertės. Nes jie nori čia ir dabar gauti savo pelną. Keliasi niekur. Taigi, atsakiau tą klausimą, manau, kad jis buvo. Ir todėl tai labai svarbus suvokimas, jeigu jūs norite kažkur nueiti. Toliau, gerai, okei, dabar pas mus kas? Specialybė psichologas. Okei, pas mus šiandien apie specialybės irgi taip pat laida. Laikas pakalbėti psichologą. Nu, labai tokia plati savoka apie tą, kas tas yra psichologas. Aš tikrai turiu daug ką papasakoti apie tai, nes, kaip būtų, mano darbas toks šiek tiek panašus, sakykime, ne, todėl papasakosiu. Mes dar neišmokom vertinti žinių. Nors žinios yra brangiausias turtas ir tai yra geriausia investicija. Nes jeigu žinai, kaip tu gali pasiekti, bet ką, iš esmės, ką tu reikia. Jeigu tu nežinai, tu negali pasiekti nei su ten stipriais žmonėmis, komanda, nei su daug pinigų, nei geroj šalyje, kur ten, nežinau, patogus mokesčiai, mažyje ar dar kažkur. Tu nieko negali padaryti, nes tu neturi žinių, tiesiog tu neišmanai. Tai akivaizdu. Bet kaip nekeista, žinios būtent pas mus kainuoja nieko. Tiesiog nieko. Tai, kas iš tikrųjų pakeis jūsų gyvenimą, jeigu jums pasako, kaip veikia jūsų kūnas, ir jūs pradėt mankštintis, sportuoti ir jaučiatės gerai, nežalojot save. Mityba, jūs žinote, kad kokie produktai su kokiais valgomi, ne, kad išlaikyti tą sveikatą, tą jaunystę. Kai jaunas jis atrodo viską gali, bet palaukit. 10-20 metų praeis ir nebebus tos sveikatos, nebus tos energijos. Praeis bus 60 metų ir jau reikės ruoštis. Kodėl? Žmogus gali gyventi 2-300 metų pagal savo genetiką, pagal tai, kaip dalinasi jo ląstelės. Jos gali dalintis į geras, tokias pačias, jaunesnės arba senesnės. Bet kažkodėl to nuo mūsų maisto, nuo mūsų vidinio emocinės būsinos vis dalinasi, jo, keičiasi, besikeičia į vis prastesnės, jo, kurios veda prie mirties. Tai yra žinios. Dabar ką aš kalbu žinios? Kokią arbatą gert, kokį vandenį, ar galima maišyti kažkokius tam tikrus produktus. Jeigu tu žinia irgi taip pat yra žinios, informacija, ne, važiuoti per raudoną šviesoforą, per žalę, nu suprantat, atvažiuoja žmogus iš kokios nors Zimbabvės, ar ten iš kur nukia, nežinau, Mozambiko, kur nėra jokių gatvių. Ir tu jiems sakai, neik niekada, kada dega raudonas šviesoforas per gatvę. Tai tik žinios, bet jos išgelbėt gali jam gyvybę. Ir tai labai rimta. Aš irgi taip pat išaugau ir taip pat turbūt irgi ten kritikočiau ar jokščiausiu su tokiu kaip aš, o čia sėdi kažkoks su švarku, tai turbūt pedagogas ar ten dar kažkas, kalba čia nesąmonės ir čia viską žinau. Aš irgi toks buvau, aš irgi praėjau tą kelią. Aš galvojau, kas iš to, mangi reikia kažką tokio, bet aš negalėjau argumentuoti, kogi man reikia, kad aš pasiekčiau savo tikslu. Aišku, aš galėjau sakyti, reikia pinigų. Reikia, kad žmonės būtų protingi, klausytų manęs. Žmonės būtų faini, geri. Nu, tokį kažkokį absurdą, bet iš tikrųjų reikėjo man žinių, kaip atrinkti žmonės, kaip jas filtruoti, kaip jas motyvuoti, kaip jas kontroliuoti, ne? Kaip daromi pinigai, kaip jie investuojami, kaip jie reinvestuojami, ne? Ką daryti su jais, taip toliau. Ir daugybė, bet čia tik žinios. Tai ne, jums nereikia knygos dėl knygos. Jums nereikia pinigų dėl pinigų. Nu, turit lagaminą pinigų ir ką? Suvalgyt galite, ne? Ką, apmytit save, pasidžiaugt, nu žinot, po trečio karto nusibuos, reiškia, mums reikia kažko kito. Jūs einate į koncertą dėl ko? Pažiūrėt ten į selą ar dar kažką, ne, jūs norite emocijos. Jūs valgot maistą dėl ko, nes jis gražus? Ne, to, kad jūs pasisotinat, jaučiat, jo, nu, gaunat energijos. Ir taip toliau viskas tas pats. Ta pati tiema vyksta ir su verslu, ir su jūsų idėja. Jūs nemotyvuos pinigai dėl pinigų. Kažkas sakys įsigyti, gerai, jeigu esi pragyvenimo lygiai, kai reikia susimokyti mokesčius daugiau niekas nerūpi, nes nu, neužsidirbi daugiau, bet norisi taigi daugiau. Ir tai, ką aš jūsų prašau pakeisti, va čia, pirmiausia, bendrą supratimą bent jau, po to ieškoti instrumentų. Todėl psichologas, psichiatras, psichoanalitikas,
mokytojas, lektorius, mentorius, pedagogas, dėstytojas, manau, kad tai turėtų būti svarbiausi žmonės. Be abejo, labai buvo vertinami, nu, sakykime, senoviai, kiek mes aišku žinom tos senovės, būtent mokytojai. Būtent guru, būtent filosofai, Seneka, Sokratas, Aristotelis. Taip, žmonės jų nekentė. Kažką nupjovė galvą, kažką pakorė, kažką užmėtė akimis, akmenimis. Dėl to, kad jie kalbėjo tiesą, o žmonės tiesos nenori. Nes tiesa juos pakeis. Faktai, realybė juos pakeis. O žmonės keistis nenori, nes žmonės taip priprato gyventi tamsoje, tai yra keltinti kitus, neprisimti atsakomybės, sakyti, a, durneliai, viską aš suprantu, aferistai, melagiai, aš tai geras. Bet tai, jeigu pažiūrėt, kaip tu gyveni tas, kuris tai šneka, kad būtent toks tu esi, nes visigi mato veidrodį, nes kito tu negali suvokti, negali pamatyti. Žinote tas realias istorijas, kai aborigenai, kad plaukdavo laivai, jų nematydavo, nes jų protas, akis niekada neregėjo tokių vaizdų ir jie nesuvokdavo. Kas tai yra, sako, va, laivo, sako, mes nematom ten jūrą, nes ta jūra buvo karta iš kartos matoma, niekada ten nebuvo laivo. Kaip jie nesuprasdavo, kas yra lėktuvai ir taip toliau. Protas negali suvokti to, ką jisai nėra patyręs. Po to, kai susigyvena, pabando patyrinėje, sakykime, jis tą priima lengviau. Tai labai sunku naujų dalykų išrasti. Dabar ta Henry Fordo knygas, kito biografinė, ne, irgi taip pat, sako, niekas nieko neišrado, nei Steve Jobsas, niekas, bet jie sujungė esamus dalykus į naują. Į naują padarė, pagamino kažką tokio kitokio, naujai, sakykime. Tikrų išradėjų tikriausiai ir nėra. Nes mes imam iš to, kas yra, ir tada sukūrėm naujo, bet mes neišrandom. Todėl psichologija, ta psichiatrija, tai nėra nieko naujo, tiesiog jinai pritaikyta, jeigu jinai šiuolaikiška, jinai pritaikyta šiam laikmečiu, jinai pritaikyta dabartiniam žmogui. Yra būtų naivu taikyti senosius metodus senam tam žmogui, kaip taikyti religinės žinias, reikia naujos religijos, sakykime, ne, šiuolaikiškam žmogui, pasikeitęs faktas, ar gera pusė, ar bloga pusė, čia kitas klausimas, čia filosofinis disputas galėtų būti. Bet faktas toksai, kad mes kitokie, pas mus kitokie poreikiai, kitokie greičiai. Ir todėl... Nu, aš negaliu, ne aš neginu to, kad aš tą darau. Gal aš nemokinsiu. Šiais metais aš vesiu tą laidą dar. Aš pasižadėjau sau, kaip iššūkį, 100 laidų pravesti tokių po valandą. Kitais metais nemanau, kad aš vesiu tokio konteksto. Gal darysiu kitą, gal kažkaip, nežinau. Bet aš visada perspėju ir sakau, kas bus mano ateityje, ką aš nustosiu daryti. Ir labai retai atskleidžiu, ką aš ruošiuosi daryti. Bet kol kas aš nevedu gyvių seminarų. Aš nevedu nevesiu tokių laidų, nevedu webinarų ir taip toliau, nes aš sakau, kad aš augu, aš nedarau to tiek pat ir visą gyvenimą. Todėl psichologas, mokytojas, guru, tai yra svarbiausias žmogus turėtų būti bet kurioje visuomenėje. Ne politikas, ne kareivis, nors mums aišku labai bando įprūdinti tą tokią tiesą, kad tai reikalinga, bet iš tikrųjų tai reikalinga ne mum, kaip žmogui, individumui, tai neneša jokios naudos. Jeigu visos tautos neturėtų kariuomenės, visos tautos, kad nereikėtų varžytis, nebūtų karų. Tiesiog nebūtų kariuomenė, nebūtų karų, nes nebūtų kam kariauti. Bet mūsų, aišku, kitai pasako istorija, ne? Visiškai kitokia, reikia gintis, taip toliau, žmonės pikti. Man atrodo, kad mes tie, kurie ruošėmės gintis, mes esame pikti, mes kūrėme. Todėl čia labai, žinot, subtilu, bet atsakykit sau, kas be materialaus pasaulio įtakoja jūsų gyvenimą? Kas padaro jūsų protui proveržį? Kas jūs šokiruoja? Suprant, kas jūs pakeičia, kas jūs transformuoja? Suprantat? Kas? Pendelis į užpakalį, nu tikiu. Bet ar tikrai jūsų užpakalis toks aspardytas, dėka, nu, tiesiog tos transformacijos, to proveržiai, jūs padarėt savo gyvenimo pokyčius? Ne. Tai buvo būtent žinios. Tai buvo nauja informacija. Tai buvo pokalbė su draugu, su pažįstamu, kuris buvo kažką pasakęs, kad negali būti. Wow. Tai buvo kažkokia kelionė, kuris gavot kažką naują idėją. Tai buvo būtent ne emocija, tai buvo nauja informacija. Aš čia labai gerai turbūt pardavinėjau psichologo profesiją, ne? Dabar visi norėsit būti psichologais, ne? Ar mokytojais, ar dar kažko.
Aš suprantu, jeigu psichologija yra čia, pas mane daug tikrai mokinosi, aš suprantu, bet aš apibendrinu, nes psichologas tai žmogus, kuris padeda kitam žmogui. Ar tai mokytojas, ar tai ne, mentorius, ar nesvarbu, kas tai yra. Todėl tavo ta nauja informacija, tai nauji metodai, tas naujos žinios, jas ir pakeičia mus. Supranta? Tai yra svarbiausi žmonės mūsų gyvenime. Taip, aš subendrinu, psichologas galbūt jis nėra mokytojas, bet kažkas pasakys, bet aš sakysiu, yra. Jeigu jis tikras psichologas, jis turi išmokinti susitvarkyti žmogų su savimi. Jeigu jis prastas psichologas, jis sakys, man reikia susikurti lašalinę, aš taip vadinu. Lašalinę, kad pas mane pastoviai eitų. Kai pasakysiu jums realią istoriją, kai aš gavau laišką psichologo, pikto psichologo, kuris sakė, Evgenijau, kaip tu drįsti prašyti už valandą 250 eurų. Nuo kitų metų mano valanda 500 eurų kainuoja individualiu, nes tiesiog nespėjau. Ir sako, kaip tu drįsti? Mes imam 20 eurų už valandą. Mes vos išgyvenam, o mes mokinomės 10 metų. Ir čia labai rimta, ir čia su žmogu reikia vesti, ir čia mokinti, ir čia reikia metus jį ten kažkur tai kažką tai. Aš neaišku, nieko nesakiau jam, nes nu nėra prasmės ir nebuvo užduotas klausimas. Aš atsakysiu, kokį klausimą reikėtų užduoti man, jeigu jūs įrašot laišką. Evgenijau, o ką man padaryti, kad man žmonės mokėtų už mano pagalbą, už mano psichologo žinias, už tos 10 metų mano mokslo, nežinau, ką jis ten mėgo gal, bet mokslo, 250 eurų kaip pastavę ir būtų dar eilė ir dar tu ne visus priimtum. Ką man padaryti? Gal gali man padėti? Čia būtų teisingas klausimas. Nes ašgi ką dabar darau, to tikriausia, ko jis nedaro. Aš rašęs tūkstančius video. Kam? Ką, aš jas pradžiu savo situacijas? Ar aš atsakinėjau savo klausimus? Aš stengiuosi atsakyti klausimus jūsų, padėti jums. Tiesiog kažkam padėsiu, kam ne. Bet aš tą darau. Iš viso širdies. Ir jis uždavė ne tą klausimą, aš jis neuždavė jokio klausimą. O klausimas turėjo skambėti taip. Bet vietoj to, kad aukti, jis norėtų ką nors pažeminti. Kad būtume vienodi, kad neįsišoktų. Pagrasinti galbūt, pagazdinti, to aišku jis nedarė. Bet labai norėtų. Psichologai, žinau, norėtų dabar ten padaryti kažkokį taip, kad kiekvienas žmogus, tarp kitko, motyvacija jums. Kiekvienas iš jūsų galit teikti psichologinę pagalbą. Tam nereikia jokio išsilavinimo. Tiesiog pasivadinti psichologais. Jokių problemų. Ir tie psichologai, kurie mokinosi ir jų mokslo žinių niekam nereikia, nafik, kurie netimoka 20 eurų už valandą, jie aišku nori, kad jūs to nedarytumėt. Suprantat? Štai kokia natūra žmogiška. Kokie jie? Jie sako, aš neauksiu. Bet jūs nedarykit. Reikia jūs nubausti, jums reikia uždrausti, jums reikia suvartyti, kad man būtų gerai. Iš kur tai? Sakysit, iš vaikystės? Ne. Čia žmogus pasirinkimas. Vaikas neturi pagėžos kitam vaikui. Jis neturi natūrai tokio dalyko. Jis nori laimėti, jis nori žaisti, taip, jis gali susimūžti, bet jis po minutės jau draugauja. Jis neturi tokio dalyko pažeminti kitą ir taip toliau. Aš nieko aišku apie ten metų, dviejų, tai trijų metų vaiką, kai ne šešių, septynių, kai jis jau pataiko darželį, praeina pirmos pradinės klasės, kur pažeidžiami visi psichologinė raida vaiko, nes mes visi esam skirtingi, ne unikalus, bet mes skirtingi kūnais, mūsų skirtinga raida, skirtinga aplinka. Mokyklas suvienodina, yra įvairių žmonių, kurie vieni bendrauja, pažiūrėjau, pozityviai, kūrybiškai, o kiti keikia, vartoja alkoholį, narkotikus ir muša galbūt tą vaiką. Ir tokie vaikai susitinka ir jų pasauliai visiškai skirtingi. Ir kad jiems komunikuoti, sėdėti toj klasėje, jie turi vienas nusileisti, kitas, sakykime, pakilt, bet kenčia abu. Ir tai labai blogai. Aistė, ne tau žinoti. Aistė, ne tau žinoti. Ką šiaip ar nesąmonė? Draugai, tiesiog žinokit.
Jisai iš vis mato tos klausimus, ar čia visą dieną ir šneka. A paskui iš vis man tu dabar nepadedi net į klausimą, nesakai. Oi, Dieve mano. Komanda, įmeskit klausimą, jeigu jis vertas, į Skype man. Jeigu jisai padės kitiem, jis yra tikrai geras. Taigi, ok, draugai, važiuojam toliau. Jo, jūs rašykit klausimus, gal ne viską matau, nes tai yra vis tik tai, kaip bebūtų live streamas, tai yra Facebookas. Nemanau, kad gali Aistė netau žinoti reikalauti, ką nors iš manęs, nes atėjus čia nemokamai sėdi ir gali dar užduoti klausimą, kai aš sakau, mano valanda kainuoja 250 eurų, taigi. Todėl netau žinoti, nu aš tikiuosi tau žinoti, nematau klausimo, Aistė, jokio. Komanda, jeigu klausimas kažkoks buvo, įdėkit mano Skype, aš pamatysiu. Facebookas ne visada tą juostą praeina kažkaip ir būna jo, aš irgi paskui pamatau, kad klausimų yra, kurio aš nemačiau. Bet aš negaliu įsijungti be transliaciją, nes dings viskas. Todėl, nors matau, vat jūs man tas va dabar juokiasi su ašarom. Taigi, gerai, važiuojam toliau. Kodėl aš nekalbu apie tai, kaip psichologai daugiau užsidirbti, kaip ten taip toliau, aš pasakysiu, to užteks 5 ar 10 minučių. Aš turiu laiko iki 9, nu gal iki be 10-9, pas mane pamoka. Ir kodėl, nes aš tai kalbu antradieniais. Verslo principai, to verslumo principai, jie visur veikia vienodai. Todėl aš daugiau gilinusiu tos psichologo, tos jo profesinės subtilybės, daugiau kas tai yra ir taip toliau. Ir todėl leidžiu savo pakalbėti gal netiesiogiai, kaipgi čia psichologų daug uždirbti. Nu, tai akivaizdu, kad uždirbti. Duokit patarimus YouTube, jo, Facebookas, būkit naudingi, mylėkit žmonės, taip toliau. Verslo modelį aš pasakysiu, kaip jis sukurti. Paulius užduoda klausimą. Evgenija, ar manai, kad šiais laikais verta studijuoti psichologiją aukštojoje mokykloje? Nu, o čia sunku pasakyti, ne, aš kartais kontroversiškai pasakau. Ai, nu, aš tai niekada nesakiau, kad mokykla yra ten še, na, sakykime. Tiesiog aš konsultuoju tos blogus dalykus, kurie ten vyksta. Nes, nu, geri, aš tai irgi sakau, bet neiškyla gyvenime pas mus tokių tiemų, kaip pasakyti, čia irgi tas keista, kad prisimintų nuostabių gerų dalykų, kur aš išmokau mokyklai. Kažkodėl tai mes dažniausiai dirbam su tom, kad išsivalyti savo galvą. Nu, to, ko man nereikėjo ten žinoti, matyti, patirti, toliau keista, ne? Turiu man tenka kalbėti iš eigos. Nu, kaip yra. Jeigu man sakytų, pasakai pliusus, minusus, aš tikrai surašiau pliusų ir universiteto, nu, aukštoje mokykloje ir ten. Nu, yra pliusų, minusų visur. Todėl pasakyti, kad neverta, nepasakysiu. Pasakyti, kad verta, irgi nepasakysiu. Paaiškinsiu, kodėl. Pirmiausia, mes turim įsiaiškinti savo, sakykim, talentą. Kokia mūsų natūra? Ką mes skirti? Talentas dar kartą, tai, kas man lengvai gaunasi. Suprantat? Tas, kas gaunasi, tai yra kokia natūra. Ir tada, kai aš matau, kad mano natūra, tai yra komunikacija su žmonėmis, aš labai jos gerai suprantu, ten užjaučiu, palaikau, jie atina pas mane patarimų. Jo, suprantat, jo pagaunat, kur aš vedu? Nu, jeigu aš, pavyzdžiui, sportininkas, nu, kam, nu, aš, vat, mėtau į kašę, bėgioju, ištvirimė ten po 100 km, kaifuoju, bet nemoku bendrauti, nemoku verslauti, kaip pavyzdys. Ką man eiti, verslo mokyklą ar kažkokia psichologija, ne? Man reikia eiti sporto, ten, KKI, visą dėmesį ten talentas. Suprantat? Jeigu matot, kad jums veža psichologija gilintis, jūsų ten protas nesusisuku, jūs ten religijas, kokia domėtės, ne? Ir taip toliau, taip toliau. Suprantat? Jūs matot, kad natūra jūs veža, jūs kaifuojat. Tai aišku, kad reikia studijuoti, nes jums reikia žinių. Matot, mano žinių bagažas yra mano patirtis. Nuo ten 15 metų patirtis. Nuolatinis stresas, verslas, krizės. Tos dar gimiau tam, ne aš, kaip mačiau, kaip keitėsi šalis, blokada, taip toliau. Nu vis tik tai 7-4 metų gimimo. Tiesiog aš praėjau visus tos dalykus. Aplinka tokia irgi buvo, teko suktis, bendrauti, komunikuoti, derintis, keliauti ir taip toliau. Bangu ten visokių tokių kurti ir taip toliau. Todėl ta patirtis labai padeda. Bet be abejo, aš skaitėsi Nietzsche ir Freudą ir Kastanėdą ir visus tos aš viską perskaitė, žiūrėjęs, klausęs ir taip toliau. Man buvo įdomu suprasti tą, ne? Kas tai yra, kas ta mistika. Ir man tai lengvai gaunasi, aš lengvai suprantu, aš lengvai priimu, aš lengvai tai metodiškai galiu perteikti. Reiškia, mano natūra yra tokia tinkama.
Faktas, aš neturiu dabar eiti ir drožti detalės arba kur telefonus. Nu, man bus nuobodu, aš negaliu išsidėti vietoj ten, o reikėtų lituoti platas kokias nors ir taip toliau. Jo, natūra. Kodėl aš apie tai šneku? Draugai, tai kad jūsų aplinka verčia jūs nebūti savimi, ne, sakykime, ieškoti savęs, sakykime. O sako, va, dabar populiaru psichologų, eik mokintis, eik stomatologų, teisininkų, gerai užsidirbsiu. Suprant, draugai, pinigai negali būti tikslas gyvenime. Negali būti, tai yra resursas, priemonė. Todėl jūs pirmiausia turite aiškintis, ko nėra mokykla, gaila, nėra, bet už, ačiū Dievui, yra YouTube, yra knygos, kaipgi ten suprasti, kas aš esu, iš ko sudarytas žmogus, ne? Ne tik tai tas fizinis kūnas, jo, visi ta ezoterika, vidus siela, dvasia, neprotas, sąmonė, virš sąmonė, pasąmonė, nu yra tokių daug dalykų. Ir kai jūs suprantat, kad jūsų natūra tokia, jūs kaifuojat, nu, to jums lengva bendrat, jūs nepavarsat nuo žmonių, pirmin, psichologija, psichiatrija, koks skirtumas? Tada viskas tinka. Štai toks mano sakymas būtų Pauliui. Bet jeigu šiaip, o, pasipylė klausimai, Edvinas rašo, yra tekę bendrauti su tokiais psichologais, ne apie Vigenijų, nu aš ne psichologas šiaip tarp kitko, tai jie man per sipnį pasirodė. Buvo vienas, kuris ir pats pasakė, aš neturiu ką to pasakyti ir negaliu padėti. Jo, aš kažkada buvęs pas būrėją, ar kaip jas vadinasi, kažkada ten senai labai, ten, nežinau, prieš kiek metų, iš smalsumo ten, dabar neprisimenu, sako. Tai tiesiog atėjo, sako, aš nieko dar negaliu pasakyti, sako, tą prasme, sako, nu, aš tavęs nematau. Atsakysiu ezoteriškai, jūs stipresnis energetiškai, žmogus negali. Prantat, mažas dideliam negali padėti. Ir jeigu jūs atėjo psichologas, Silvas, jūs taip gerai pasakė, jūs atėjo, to jis, nu, energetiškai, jis gali būti apsiskaitęs, jis gali ten mokėti triukų, bet kas iš to? Jūs jį logiškai uždaužysit, suprantat, ypatingai, jeigu jis, nu, jis nėra stiprus. Čia nežinių bagažas. Tiesiog. Todėl, Edvinai, nu, čia viskas, nu, jo, negali padėti. Mums gali padėti tik žmogus didesnis už mus. Mažesnis arba toks, koks mūsų, mes esam. Nu, gerai. Duodu instrumentą. Yra trys tipai žmonių. Užsirašykite dabar. Duodu čia testas. Bet testas, tiesiog jūs testuojate, tam aš duodu tai mokymuose. Draugai, pas mus šiandien, meskite iš mokyklą, dievi mano, ateikit, nu ten, nu ten jūs viską pralaužęs, jūs viską suprasit apie gyvenimą, kaip čia viskas vyksta žemėje. 3 mėnesiai, investuokit į tai, komandai, įdėkit norą, dievi mano, nu čia yra nu jokinga investicija. Yra visi žmonės, kurie jūs supa, dalinasi ant 3 tipų. Didesni už jūs, tokie kaip jūs ir mažesni už jūs. Jeigu jūs atėsite pas mažesnį, už jūs energetiškai, pagal lygį, išsilavinimas nesiskaito, amžius nesiskaito. Aš pilnai matęs jaunesnių žmonių tiesiog talentų ir genijų. Ir matęs pilną vyresnių žmonių idiotų. Nu, kaip ir jūs visi. Nereikia pykti idiotų. Aš idiotas kai kuriuose srityse. Nu, tik faktas. Bet yra, nu, žinot, apie ką mes diskutuojam, žmogus idiotas. Ašgi nevertinu jo ten, jis gal geras ten, tėvas, mama, nu jo. Bet čia jis nesupranta, a lenda. Nu, suprant, lenda. Nu, ašgi neįsiu operuoti žmogų. Aš ten idiotas. Tu nereikia pykti ant to, bet bendrai paėmų, suprantat? Jeigu jūs esat, tarkim, kiek esat, a jūs visą laiką per vidurį. Suprantat, va čia jūs, aukštesni, mažesni. Ir jūs bendraujat, čia jūs, čia kaip jūs. Jūs partneriai, jūs galite kartu kažką daryti, bet jūs nieko neišmoksit, jūs tik galite daryti. Mažesnis mokinasi iš jūsų. Jeigu jūs pastatot mažesnį, pas mus marketingas labai tai moka padaryti. Atsiranda daug jaunų, gražių, fainų jums gūrų mokytojų trenerių, kurie per marketingą pastato čia save. Nu, suprant, sertifikatai, diplomai, taip toliau. Ir jūs sakot, wow, nueinant ir nieko. Klausot ir nieko, dar gyvenimas pablogėti gali. Suprant, tai vat jums reikia užduotis dabar, testukas jums, pratestuot visus žmonės. Jokių būdų nesakyt, kad, a, tu ten lochas. Ne, nu visi yra įvairūs žmonės. Tiesiog, kai mes mokinamės iš mažesnio, mes žalojam save. Einam žemyn. Kaip iš didesnio, didesnis kainuoja brangiai. Nu, logiškai, jeigu jūs einat pe psichologą, sakykime, už 20 eurų ir atėjant pas mane už 250. Tai aš per valandą jums pralaužysiu viską, ne? Jo. Nu, tai va čia ir yra vertė. Prantat. Todėl, nu, Edvinas šio gerą labai tiemą pasakė. Į tiemą, jo? Į tiemą su psichologija. Toliau. Nu, taip, čia Donatas rašo, kad retas konvejerinis psichologas tam teiks kokybišką paslaugą. Nu, taip, bet čia, nu, aišku, Donatas, pavyzdžiui, nenori žiūrėti žmonių, kurie psichologai, tai yra pagal specialybę, ne, praėję. Bet tiesiog,
Žmogusgi pasirinka būti konvejeriu. Jis ateina žmogus, jis paklausė, pas mane stresas, jis ryte nenori keltis iš lovos. Nu, jis ten pagal knygutę. O kodėl jūs taip manote, kada jūs keltumės? Nu, ta tokia, jo. Tai vat čia yra konvejeris. O, tiksliai. O dieta rašo, kad matė šiandien laida, buvo, jo, yra kaip yra, o galit pažiūrėti. Tik gaila, nedaug laiko leidom įstymės, taigi, jo, supratau. Ačiū, kad patinka mano laidos, mintis, ačiū dieta, smagu tai girdėti. Aš jis stebiuosi, jeigu mane, aš nemačiau tos laidos, nu žinot, aš kažkaip nelabai save žiūriu, bet kas pažiūrėti, tikiuosi bus internete. Įdomu, ką iškirpo, nes valanda buvo laida pusantros valandos, o manau, kad rodė kokią 30 minučių, tai vat, nežinau iš tikrųjų. Aš visi iškeistas, kad ką nors parodė, nu pažiūrėsim, įdomus. Ikinga. Tai, metodai seniai. Jums patiems reikia pasaulio pažinimo mokintis, taip atvina, visiškai teisingai, nes aš manau, kad psichologas turi būti visapusiškas žmogus. Bet aš jau matot, jau einu tokie kritikai, pamokslus psichologui, ne, jūsgi norit suprasti, sakykime, kaip užsidirbti. Aš pasakysiu ten 5 minutės. Paulius, dėkuoju už atsakymą, ačiū. Taigi, važiuojam toliau. Suprantat, yra daug labai. Žiūrėkit, kodėl mes tai galim daug kalbėti apie psichologus, mokytojus, politikus, bet tiek mažai apie inžinierius, mechanikus. Kodėl? Nes ten aišku. O čia įtakoja mūsų gyvenimą, kuris mes, nu, tiesiog mes ant tiek įvairūs, nu, pasaulis įvairūs. Platus, tiek daug niuansų, kad negalim. Todėl politikų irgi tai, nes ten žmonės ir daug niuansų. Religija, ten žmonės daug niuansų. Kai automobilis, nu tai ką, arba važiuoja, arba nevažiuoja, arba sugelis, arba net paprasta, ne? O čia yra labai daug, todėl tokios neįsprendžiamas problemas. Nors aš laikau, kad viskas daug paprasčiau. Kai kiekvienas užsiema savo veiklą ir iš ten, aišku, kilo be abejo tos Indijos, indiškos, jo, kastos, kur, nu, aišku, ten tik labai kvailai, kad jeigu tu gimėjai, tai tu iš karto į kastą priklausai. Bet faktas toksai, kad mes gimstam tam tikrai su tam tikra smegenų struktūra, kūno struktūra. Ir tai sąlygoja mano gyvenimo kokybę. Faktas. Kvaila, kai žmogus gimsta pusantro metro, nu, 1,50 m ūgio, ir jis ten bando žaisti krepšinį. Tai yra, nu, tiesiog, nu, jis persitempia, jis gali žaisti, bet kam? Ir taip pat atvirkščiai, jeigu žmogus 2,20 m, kitas neina į krepšinį, o kaip tik, nu pavyzdžiui, ne į krepšinį, o pradeda save ten kūprinti, ten niekinti, aš šildęs, aš čia toksai, nevykėlis, ir bando kam, tiesiog tu, nu, taigi, išnaudok tos privalumus, kas gražus, nu, tai išnaudok tą grožį, kas protingas, išnaudok, kas stiprus, išnaudok, tai yra normalu, tai yra, nu, taip, dota, ar čia dievo, ar čia susiklostė tai, ar tokia genetika, čia neklausimas, tiesiog yra fakt. Taigi, todėl psichologija, jinai labai svarbi mūsų gyvenime, nes iš esmės, suprantat, tai yra ta nematoma, bet to pačiu pačia svarbiausia. Ką mes viduje nešiojam, ką mes suprantam, ta plačiaja prasme, psichologinis atsparumas, ne, sakykime, ne, tavo psichologinė būsina, mes jau pripratom prie tų frazių. Ką tai reiškia, mes nelabai suprantam. Mes galim apibūdinti, ką mes manom, ką tai reiškia. Mes galime būdinti, ką mes susitarsim, turėdami omeny. Jo? Psichologinis atsparumas. Ką tai reiškia? Sakys, nu, jis toks stiprus, nepasiduoda stresam. A, bet kur tas psichologinis atsparumas sėdi pas mane? Čia, kažkai, kišenį, kur jis sėdi? Oi, nepasiėmė iš namų, išėjau iš namų, pamiršau psichologinį atsparumą. Ai, nes aš jiems piksi ant visų. Tai nėra tokio. Tai dabar, kaip jį ugdyti, kas tai yra? Bet psichologai to nedoda. Jei tik jums tuo metu sukuria tam tikras būsenas, kurios jums padeda pasijausti kitaip. Tai yra sukuria kitą būseną. Bet neišmokina jūs dirbti su savimi. Ir todėl pas mane psichologai mokinasi, psichiatrai, ir taip pačiai iš mokyklų, ir aš džiaugiuosi dėl to. Nes aš išmokinu dirbti su savimi. Kam man psichologas, jeigu aš suprantu savo prigimtį, aš galiu susitvarkyti su savo emocijom, aš galiu įvaldyti savo būseną ir taip toliau. Aistė rašo, kaip susiras vaikiną. Nu, tai čia rytoj santykių laidoje. O ne šiandien. Šiandien pas mus laida jaunimui. Taigi, dabar einam tada, kaipgi tuo psichologu prastumti tą save, ne, kaip psichologą. Manau, kad aš kalbėsiu dabar nuo to, atsispirsiu, ką viską pasakiau, tik tam kontekste, kai jūs devinat savo veiklą, jūs negalit be to gyventi,
Jūs negalit gyventi be to, kad norit padėti žmonėms, jums lengva tai, jūs atsparus jų problemom, vėžininkam, netikti patyrusiam, ligotėm, išsiskyrusiam, kenčiantiem. Jūs visiškai tai neįtakoja. Ne dėl to, kad jūs nemyli žmonių, o dėl to, kad jūs nepriimo tai į save, nes tai neleis jums geriau padėti. Jūs neužjaučiat jų. Tai yra labai svarbus kriterijai. Jeigu jums gaila žmonių, jūs niekada ne... Edvinas, Aistė, parašyk Edvinui, va. Ir visur radom tą vaikiną, va, Edvinas. Tai va, ten su šūniu, šūnės myli, nu, tobulas vyras. Sakiaugi, vakar laidoj, rašykit, koks miestas, telefonų nereikia, matmenų irgi, bet suprantat, nu, būkit laisvesni. Todėl, paprastai, psichologo, kaip ir bet kokio verslo, bet imam psichologą, kūrimas taip, jūs turit kurti gerą, naudingą turinį žmonėm. Nežinau, gal kažkam patinka tie psichologiniai, tokie, sakykime, ne, straipsniai. Kas yra straipsnis? Jeigu straipsnis šiaip įdomus, smalsus, jūs niekada neturėsite nei klientų, nei pinigų. Bet jeigu jūsų straipsnis atneš kažkokią tai naudą, ilgalaikiai perspektyvai tie žmonės eis pas jūs, nes jie gaus kažkokią tai rezultatą. Taip, galit, aišku, rašyti, žmogus pasijuokia, pasityčio, nu, tą, pašmaikštauja ir irgi tai irgi rezultatas. Bet iš esmės principas vesti kažkur žmogų, padėti, mokinti jį, o ne šiaip atsakyti klausimą. Todėl, kad jūsų tikslas pakeis žmogaus gyvenimą, kaip ir kiekvienas žmogaus. Nu, tas, kas kažką daro dėl kitų žmonių, pakeis gyvenimą, daryti jį geresniu. Dažnai pas mūsų žmonės, ir psichologai taip pat, jie nori padaryti geresnį gyvenimą savo, turėdami daug klientų. Jaučiat skirtumą, kitam padaryti gerą gyvenimą, geresnį, ir savo. Tai kaip tu gali turėti daug klientų, kai tu galvoji apie save, kaip savo padaryti geresnį gyvenimą, turėti daugiau klientų, o ne apie kitus. Ir dažnai, beje, aš išgirstu taip, kaip turėti daugiau klientų, bet aš neišgirstu, kaip padaryti klientą laimingesnį. A. Tai vat čia yra skirtumas esminis. Faktas, klientas laimingas, jis ateina pas mane, man moka dupiam. Pas tą psichologą, tai už 20 netieną. Kodėl? Nes jisai galvoja apie save. Supranta? Tai čia yra esminis principas. Toliau, ką jūs turite daryti? Ar šis straipsnius su kažkokiais metodais, su kažkaip kaip reaguoti situacijas, konkrečiai realiai. Toliau, YouTube'as, privalot. Jokių man nepatogų, aš šiandien gražiai atrodau. Tai jūs nenorit padėti žmonėm. Tai viskas pasiteisinimai. Toliau, Facebook'o grupė. Toliau, sukurkit nemokamus produktus, kurios dovanosit žmonėms. Mainais į telefonų numerį, į elektroninį paštą, per kuriuos jūs komunikuosite su juo, klausit atgalinio ryšio, siūlysit savo kažkokius tai kursus, individualius mokymus. Prisiimkit atsakomybę už žmonių rezultatus. Tai yra, pas mane atėję per 4 seansus išvaduosiu jūs, nu, sakykime, nuo depresijos. Jeigu ne, gražinsiu jums 100% pinigų. Slabu? Bet jūs galite tai padaryti. Gerai, iškart nepavyks. Nu gerai, kas penktam gražinsit. Bet jūs nueisite na, jeigu tai jūsų pašaukimas, jeigu jūs tikrai to norit. Jeigu jūs manot, kad o, dabar čia visi vaikšto, pinigų negaili, čia kiekviena eina, tai aš irgi pasidarysiu kabinetuką, užsidirbsiu savo štukelį. Aleluja. Išjungiat mane iškart ir einat užsidirbti štukelį. Sėkmės. Suprantat, tai yra, aš nemoku kur trumpalaikiai. Aš kuriu, jeigu monstrą norit. Ot monstras, ot numeris vienas psichologas, su savo mokiniais, su savo taip, padaryti filialus, tuot aš tokį galiu sukurti. Aš nemoku taip, nu kaip man čia biškiai užsidirbti. Čia pilno tokių galit nueiti. Tai patys galit padaryti. Aš kalbu tik globaliai. Tada ką jūs darot? Jūsų turi būti gyvenimo misija, jūs turi dirbti su savo tikslais, su savo misija. Ką jūs norit padaryti? Ką jūs norit padaryti Lietuvos psichologiniai būsinai? Ką jūs norit pakeisti žmonėse? Ką jūs nekenčiat žmonėse, kad jie nesišypsio? Kur problemas? Bet to vėl jūs niekur nenueisit. Ašgi darau tai, ką dabar darau ir rašinėjau tuos tūkstančius video. Kodėl? Aš turiu tikslą, aš turiu misiją. Aš turiu misiją. Aš turiu tą, ką aš noriu padaryti. Tarkim, jums. Faktas, man lengviau eiti, ne, negu aš galvočiau dabar, ai, kaip čia kabinetuką atsidaryti ir ten ateis kažkas, ten patarsiu, sumokės 15 eurų. Ai, nu gerai, nu. Prantat, kai jūs žiūrėt globaliai, kai jūs žiūrėt kaip į misiją, kaip į tikslą, jums pirmas dalykas lengviau tą kabinetukę įsidėti už 15 pradžioje, lengviau.
jums tai yra tik pakeliui į tą didesnį tikslą. Todėl būtinai straipsniai, atsakymai į žmonių klausimus, sprendimus jų problemų, tai yra nemokamai naudotis visais įvairiais, Skype'as, Facebook'as, čatai, YouTube'as, nieko sudėtingo. Toliau, kažkas pasakys, nu tai ką aš dabar rašysiu ten 5 atsakymus video ir ką bus klientų. Tiek, kiek jūs duosit, tiek jūs gausit. Aš jums atsakiau klausimą. Tas pats psichologas, ačiū jam, kad jis man tą laišką parašė, aš jį nepažįstu, tiesiog ten nemanau, kad jis blogas žmogus, jis vis tik tai nori padėti kitiem, turi drąsos, rašo ir taip toliau. Tai jisai tikrai nedavė turinio, kad gauti atgal. Suprantat turinys, kas yra? Turinys yra visur. Jeigu jūs galvojat, kad Maxima arba iki, arba ten Rimini investuoja, pastatai, jo, reklamos, marketingas, visokie praradimai, visokios rizikos, jo, taip toliau. Taigi čia irgi jie duoda, kad gauti. Mes tik skaičiuojam, va, mano pinigus paėmė, bet kiek jiems kainavo tai, kad paimti jų pinigus? Kiek kainavo milijonų, kiek kainavo, kad paimti iš jūsų pinigus šitą apelsiną, bananą ar doną? Tai jūs įsivaizduojat kiek? Kiek jo investuoti? Jeigu nepaėmė iš jūsų iš pradžių pinigus, surinko ir sako, mes po 3 metų vat, rinksim pinigus iš Lietuvos gyventojų ir paskui pastatysim parduotuvę. Ar buvo taip? Nebuvo. Buvo atvirkščiai. Jie pastatė, a paskui mes užėjom ir sako, o, neblogai. Visais metų laikais yra ananasų, apelsinų, bananų. Wow, žiemą, wow. Norėtumėt, kad užsidarytų parduotuvės, draugai? Kad jų nebūtų. A, brangiai. Ne? Norėtumėt gyventi kaime ir valgyti džiovintus obolius. Ar jau nebenorėtumėt? Labai lengva kritikuoti. Keliamos kainas, taip toliau. Taip, yra daug visokių neteisybių. Čia net aš girdėjau apie tas surelius kažkokius ten 40-50 gramų ten kažkokią tai. Irgi net kažkaip ašgi televizorius nežiūriu. Vat laidos net nemačiau su savimi iš tikrųjų. Tai principas, suprantat, ne, kaip yra. Turinys turėti iš jūsų, turit eiti iš jūsų daug visko, jums grįžti yra neįmanoma, kad negrįžti. Bet jeigu mes tikėjimės nieko nepadaryti ir ieškom kažkokių gudravimų, nieko nebus. Teks rašyti irgi piktus laiškus man, kad va tu niekšas įmi tiek pinigų, o man iš 15 neteina, nors aš baigęs mokslus. Ar norit jūs tokį gyvenimą, nemanau? Turinys, turit galvoti, turit viduj turėti. Nesvarbu, perskaitė 30 knygų. Ir parašyti vieną straipsnį. Puiku, nebijokit, kad čia nukopinot nuo savęs. Taip ir turi būti nuo savęs. Perskaityt 100 knygų. Parašyt savo knygą. Jokių problemų. Jūs rašysit nuo savęs. Jūsgi neperrašysit, neversit. Tai bus jūsų patirtis. YouTube'as turi būti pilnas jūsų. Facebook'as pilnas jūsų. Straipsnis, puslapis. Viskas jūs daro, duoda turinį. Jūsų daug, visur mato, žiūri, skaito. Sako, nu nerealiai. Nerealiai. Fain, noriu. Man tas žmogus patinka, aš noriu pasimokintis, noriu pasėtyti, aš tikiu, kad jis man padės. Tada prasidės jūsų išbandymas. Ar jūs nuvesit žmogų iki ten, kuris nori nueiti? Iškart gal nepavyks. Darysit kliurkų. Ar neįsigasite, ar nepasiduosite? Va tai ir bus patikrinimas, ar jūs psichologas, ar jūs ta žmogus, kuris nori padėti kitam susitvarkyti. Gal jūs norit būti fainas? Iškart žymus. Daug uždirbit, nieko nedaryti. A? Klausimas. Todėl jokių stebuklų. Darbas, nuolatinis darbas. Po to, kai susitarnausite nuo vardą, jūs galėsite kelt kainas, jūs galėsite koreguoti, jūs galėsite rinkti komandą, kuri padės, jūs reklamos ir taip toliau. Čia jau pasidaro paprasti dalykai, kurie natūraliai įsivysto. Bet pradžia visada tokia. Galite eiti to lingvistinių kelių. Eiti į psichologijos ten tas bendrėje kažkokią, tai įsirašyti, eiti gauti kabinetą, gauti valdišką darbą, uždirbti minimumą, kentėti ir žaloti savo asmenybę. Galima į to lengvesnių kelių. Bet man tas kelias visada buvo sunkesnis, visada. Man labai sunkus tas kelias. Man lengvesnis tos, kur aš einu. Rizikuoju, investuoju, keliauju, bendrauju, nuolatos augu, nuolatos sakykime, įtampoje kažkokioje su man jisai lengvesnis. Negu sėdėti stabiliai, suprantat, kad mane tikrai priimtų dirbti kur nors, jo, ir tikrai iš 500 eurų, bet man tai per sudėtinga. Man tai per sunku. Bet tai man.
Jeigu jums tinka, jeigu sisteminis žmogus, kas nėra blogai, tiesiog reikia pripažinti, kad jis man patinka, o kaip kareiviai, ne? Inžinieriai, mechanikai, technikai, jie yra sisteminio, tai yra jie žino, ką padaryti, jiems duoda užduotis, jie padaro, jie kaifuoja. Aš irgi tą moku. Užduotis, testus, kurių, gaunu užduotis, įmonėms, kurių mokymus, ne? Visus dalykus aš moku, man duoda užduotį ir aš kuriu. Jokių problemų. Bet aš mažiau sisteminis negu, suprantat, turiu sužiūrėti, ne, aš noriu stabiliai, atlyginimą ir taip toliau. Bet pas mus čia yra biškai kitokia laida, nes ten viskas aišku, ką daryti. Todėl, draugai, tiek žinių, manau, kad pasakiau kažką tikrai naudingo, ką galėsit panaudoti savo gyvenime. Turbūt tikriausiai daugeliui nebuvo taip, kaip tikėjusi, gal pasakys dabar, kaip čia man. Sudaryti kabinetą, greitai užsidirbti, ieškoti, tai jis galite rasti pilnos informacijos. Pilna. Todėl mąstykit kitaip, draugai. Nereikia būti ypatingų ar unikalių. Tiesiog kitaip mąstykit. Išeikit šiek tiek iš tos normos. Iš to, ką man apie tai. Ir pabaigai Edvinas rašo, ar aš jau per daug reiškiasi. Bet nemanau, kad psichologas yra specialiai. Manau, kad to neišmoksiu iš jokių vadovėlių. Nu, per daug ką reiškiasi, tai čia Edvinai, žinai, kai čia pas mane svečiuosi, tai visada gali būti ignoruojamas, bet jeigu neignoruojamas, reiškia pats tas, nesikuklinkit, rašykit, taigi visada, tiesiog nesikeikit, gerbkit vieni kitus, neižydinėkit ir galite uždavinti bet kokius klausimus. Nu, ir taip ir ne. Kodėl? Nu, psichologui vis tiek reikia mokintis, tu negali gimti būti ir užsigimusi psichologu, tarkim, ne, nu, tai būtų nelabai realu. Aišku, mes nenorėtume. Nu, ne psichologą paimsi, bet atsisėsti į lėktuvą, kur lakūnas nesimokino, nes karvydo, jis pats ar pats moko. Biški baisoka, nebūtų Boeing'e, kad jis kristų. Arba ten chirurgas, kuris operuotų, sakys, aš taip ten, ant kačių ten neravausi. Jo, nelabai. Ir psichologas, jo, sakykime, ai, aš čia taip, žinai, draugeliam alaus padeda, žinok, taip ten sutvarkiau smegenis, dabar kabinerą padariau. Irgi nelabai norisi, nesubtilu, bet žinot, kas yra fainai. Fainai tai, kad mes galim vertinti pagal rezultatą. Mes atinam į tą lygį, kai mums garantijas duoda žmonės. Aš jums dabar iškart sakau, dar metai du, nu iš tikrųjų aš duodu 5 metus ir aš manau, kad aš kokius 2 metams iškrisiu iš Lietuvos konteksto mokymų. Paskui grįšiu, šiek tiek sudrengsmu kitokiu lygiu visai. Bet patikėkite, dar porą metų ir jūs neįsite jokius mokymus ar kažkur dalyvausit, kai jums negarantuos rezultatą. Jūs neįsite. Aš tas pats pretendentą kuriu. Aš pats kuriu, aš visada garantuoju rezultatą, kad jūsų gyvenimas pasikeis, apsiimu atsakomybę, bet tikėkit, jūs neįsit. Jūs neįsit, kur jūs bla bla bla, dabar ten forumai visokie vyksta, dieve mano. Aš turiu tokią labai idėją, jeigu pritrauksiu jaunimą, nes aš jau toks biškis senimas, tingiu organizuoti, bet jeigu pritrauksiu jaunimą, noriu tokią idėją turiu, nu, šiek tiek užsiminsiu, padaryti super renginį kokiam 3000 žmonių, bet jame, kad vestų jį tik tai tie, kurie neturi jokio išsilavinimo. Neturi jokio diplomo ar sertifikato. Bet būtų realus žmonės. Realus. Suprantate idėją? Realus. Be jokių ten regalių, medalių, bet realus. Nesisteminį. Tokio mini svajonę turiu. Gal ten ne tokia. Iškrypus, pakrypus ar kaip čia. Gerai, draugai, 3 minutės liko man iki pamokos. Ačiū, kas buvote. Ačiū už aktyvumą. Edvina irgi ačiū. Viskas ok. Bet mes šiandien viskas out, baigiam ir viskas jūsų rankose. Nepamirškit, draugai, nepamirškit, niekada nesustokit. Ačiū už laikus, pasidalinkite, pasimatysime kitą dieną. Ačiū, iki.